Aktualijos iš pirmų lūpų. Sveiki, šiandien aktualijose iš pirmų lūpų laidoje svečiuose Roma Janušonienė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė. Sveiki, Roma. Sveiki, šiauliečiai. Gegužės 27 dieną, kaip žinia, vyko Lietuvos socialdemokratų partijos suvažiavimas, kuriame buvo įvertinta neeilinė situacija šalies savivaldybėse dėl egzistuojančios neskaidrios tarybų narių išlaidų kompensavimo tvarkos. Sakykite, kokie įspūdžiai? Na, suvažiavimas yra didžiulis mūsų partijos įvykis visada kiekvienais metais. Šie metai buvo galbūt išskirtiniai, kad tai yra ir rinkiminiai, kadangi mes patvirtinom šitam suvažiavime ir mūsų Vilijos Blinkevičiūtės kaip socialdemokratų partijos lyderės poziciją patvirtinom, perinkom ją. Ir būtent buvo priimtos keletos labai svarbios rezoliucijos, viena iš tų, kuri ir pareiškimas dėl tų būtent čekiukų, kur mes jau visi skandalas ir manau, kad jis dar vis tęsiasi, mes socialdemokratai priėmėm pareiškimą, kuriam dabar mes bent jau visi daugumas skyriai vertins šitą pareiškimą ir stengsimės jį įgyvendinti. Suvažiavimas įpareigojo Lietuvos socialdemokratų partijos skyrius išnagrinėti jų tiek esamų, tiek buvusių tarybos narių bei merų lėšų panaudojimų pagristumą, ar ne, ir tuos atstovus, kurie tas lėšas panaudojo netinkamai, įpareigoti gražinti jas į savivaldybių biudžetus. Kaip manote, ar daug bus tokių atstovų? Nu, sunku pasakyti, manau bus, šiaip tai jau yra padaryta, kiek žinau, tai matote ir mūsų pirmasis pavaduotojas, būtent ir meras Sinkevičius, atsiprašė, gražino ir manau, tai pirmiausia reikia paminėti, kad yra du aspektai, tai yra moralinė ir ta vadinama baudžiamoji, jeigu jau yra suklastoti būtent šitie dokumentai, neturi pagrįstumo. Tai pirmiausia, kaip ir kiekvienas socialdemokratas ir pirmininkė, mes atsiprašom už tokią situaciją, nes nu, turim suprasti, kad turbūt yra įdinga buvo ir visose savivaldybėse tai buvo. Na, dabar kiekvienas mūsų skyrius, vieni yra daugiau turi narių, kiti mažiau būtent tarybose, įvertinsim, kiekvienas tarybos narys turės pasižiūrėti, peržiūrėti būtent savo ataskaitas, jeigu matys, kad yra neskaidru, neturės ką pagrindžiančius, jie turi susigražinti, morališkai atsiprašyti, nu, o jeigu ten jau išlys tam tikrai jau darašinėjimai dar visokie, tai, nu, tai teisės saugas atsakys tuos klausimus, jeigu jau bus pareikšti būtent kaltinimai. Tai čia manau, kad iš mūsų, jeigu taip žiūrint, kiek daug, sunku pasakyti, bet nu, socialdemokratai turintis tokį pasitikėjimą tikrai tai sąžiningai įvertinsim ir kiekvienas skyrius ir tame tarp ir Šiauliai peržiūrėsim tvarkingai, ar tikrai viskas aišku ir tvarkinga yra ir ar mes turėsime visus tuos pagrindžiančius. Nu, mūsų tai faktiškai ten nedaug tų narių yra, tai kiti gal skyriai, kur turi daugiau narių, tai bus laiko atžvilgiu šiek tiek pasižiūrėti, tai ir dar, nu, aš manau, kad nu bus, bet nu ką darysi, nu yra taip kaip yra, reikia čia nereikia slėpti, nereikia meluoti, bet aš tikiuosi šitų visi pasimokėm ir sąžiningai šiai dieną atlieka kiekvienas tarybos, savivaldybės tarybos narys atlieka savo pareigą ir dabar atlieka bent jau pateikia tvarkingus apskaitai keliamus reikalavimus dokumentus pagrindžiančius. O kur reikėtų kreiptis kilus įtarimams dėl partijos atstovų galimo nusikalstamo lėšų pasisavinimo? Nu tai aš manau teisėsauga, tai pirmiausia, nu tai kasgi daugiau čia, mes bent jau pas mus, nu, savivaldybė priėmė tuos čekiukus, sakykim, tas ataskaitas, tai vat savivaldybės apskaita turėtų šią žiūrėti griežčiau. Ir etikos procedūrų komisija tikriausiai. Taip, ir etikos ir procedūros komisijos turėtų, bet tai kiekvienas savivaldybė yra, tai pavyzdžiui, nu dabar Šiauliuose dar neturim naujos etikos, kai bus, tada galėsim jau gal su, bus pirmas posėdis ir kalbėti, ką ten pasižiūrėti, bet yra reglamentas, kuris dabar mes dėliosimės, kad ten yra mes pasiūlyta, yra, kad ir antikorupcijos komisijos ar kiti pirmininkas pažiūrėti čia. Bet vėl, žinot, aš manau, kad čia daugiausia yra susijęs su apskaita. Tai apskaitos skyrius, nu, tai yra sąskaitos faktūros, čekiai, tai yra, nu,
Tai yra pirmiausia, pirminiai finansiniai dokumentai. Nu, o kur ten tu panaudojo, tai vienas dalykas, nu, pačio tarybos nario moralė turi būti pasakyti, nu, ar jis tikrai ten to kūro važiavo tiek ar taip. Nu, aš manau, kad morališkai, tai aš manau, kad turėtų kiekvienas sąžiningai prisimti atsakomybę ir nu, būti sąžiningai. Rinkėjai vertins. Nu, šiai dienai aš manau, kad šitie rinkimai galbūt jau praėjo, kaip sakant, jau viskas yra taip, kaip yra, bet turbūt sekančiuose rinkimuose, manau, rinkėjams šitas klausimas tikrai kils ir jie tikrai daugiau pasidomės ir jie įvertins, ar tu buvai sąžiningas ar nesąžiningas. Na, o tyrimai taip pat parodė, kad yra dideli mokėjimų skirtumai tarp pačių savivaldybių. Na, taip pat, kad savivaldos audito bei kontrolės mechanizmai veikia išties silpnai, savo funkcijų gerai netlieka savivaldybių kontrolieriai bei vyriausybės atstovai savivaldybėse. Ką jūsų nuomonė, sakykite, reikėtų galbūt daryti kitaip? Nu, čia ir parodė iš tikrųjų, kad didesnės savivaldybės, nu, manau, kad tai priėmė, reikia suprasti, kad turbūt nuo pačių savivaldybių biudžeto priklauso. Nu, jeigu didesnė savivaldybė turi daugiau finansų, nu, tai turbūt daugiau ir leido tarybos nariams tų kanceliarinių. Tai, o mažesnės, nu, mažesnė, nu, jie neturi tiek galimybių, nors kaip yra pagėgių, rodo priešingai. Tai, nu, čia reglamentas. Man faktiškai kilo paprastesnis klausimas, ką vyriausybės atstovai tokiu atveju daro. Tai šiaip tai tokie reglamentai, nu, turėtų vyriausybės atstovas, bent jau jeigu savivaldybė priėmė, nu, okei, bet vyriausybės atstovas turėtų pasižiūrėti. Tai yra, nu, vis dėlto šiek tiek, nu, ką jie darė tos 10 metų ar ten 20 metų, nu, tai, bet tai kaip ir parodė, kad plaukiam pasroviui, va, taip ir gaunasi. Tai reikia biškutį tokio kritinio mąstymo įdėti. Ir manau, kad ir dabar prie man savivaldybės sprendimus, pažiūrėjau, aš asmeniškai pradedu šiek tiek žiūrėti kritiškai. Reikia žiūrėti laikui imlu, bet nu, reikia pažiūrėti. Ne kiekvienas dokumentas, kuris taip greitai priemamas, reikia įsigilinti. Nu, reikia kritiškai pažiūrėti, įsinagrinėti, paklausinėti, pasidomėti, ką mes priemam. Tai pasiūva taip ir gaunasi. Na, o prieš keliaujant į muzikinę pertrauką, dar papasakokite RS2 klausytojams, stebėtojams apie pilietinę akciją Skaidrinam, galbūt trumpai. Kas čia per akciją? Tai čia Tapino, būtent, mes sakom, pat Tapino Taip. Projektas, no, bet jeigu girdėjote jo reportažą, jo pasisakymus daugumą matėm, kaip, kodėl taip kilo, tai manau, kad ir visiškai no, normalu ir man atrodo sveikinimo klausimas, kodėl iki to laiko niekas iš žiniasklaidos, nu, sakykime, aš manau, kad čia daugiau toje vietinės žiniasklaidos tarnybos domėtis, nu, ne respublikinio lygio. Nu, čia, kadangi čia yra savivaldybės lėšų, savivaldybės, tai taip pat manau, kad taip ir gaunasi, kaip ir sako, kiekvienas turbūt interesai taip susiklostė. Tai, o dabar tai, kiek jeigu girdėjote, tai dar bus iki vasaros, paskui dar rudeniop bus ir manau, kad na, bet po šitos akcijos, manau, ir įstatymai bus, yra, nu, aš tikiuosi, vyriausybė ir Seimas nesubirės šitos. Na, bet kaip matom, įkaito, tikrai įkaito visa politinė situacija Lietuvoje po tos būtent akcijos, kuri dar toliau tęsis. Nu, bet ką, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Taip, išties, dabar keliaukime į muzikinę pertrauką. Primenu, kad svečiuose studijoje Roma Janušonienė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė. Likite kartu. Aktualijos iš pirmų lūpų. Sugrįžame pas jūs, RS2 klausytojai, stebėtojai ir laidoje aktualios iš pirmų lūpų. Primenu, kad svečiuose Roma Janušonienė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos, Šiaulių skyriaus pirmininkė. Taigi vakar Roma vyko komiteto posėdis. Padiskutuokime šiek tiek, kas buvo svarbaus sutarta, patvirtinta, apžvelgta. Buvo svarstomas klausimas dėl projekto pabėgėlių iš Ukrainos priėmimas ir ankstyva integracija. Kas buvo nutarta ir kas finansuoja šį projektą? Pirmiausia, miesto ūkio plėtros komiteto posėdis buvo pirmadienį, vakar. O būtent Ukrainos pabėgėliai, tai kas yra, jeigu gerai prisimena, tai vasaro mėnesį, atrodo, savivaldybė buvo priėmusi tam tikras lėšas
80 tūkstančių skirti būtent Ukrainai, tai pat šitam tarybos posėdžiui bus patvirtinta būtent ko, būtent kuriam miestui, ko, ko reikia. Tai kadangi Šiauliai draugauja su, su Ukrainos miestu, tai bus gautas poreikis, tai daugiausia bus medicinos priemonių, dabar neprisimenu ten tą didelį sąrašą, tai mes juos įskirsim, nu, gaila, kad biškutį ilgai užsitėsim, nu, bet geriau dabar negu iš vis neskirti, tai, tai va būtent vienas iš to ir manau, kad čia visi neprieštaraus ir tikrai patvirtinsim ir greičiau šitą paramą būtent Ukrainos miesto pasieks, būtent ar pasieks ir vaikus ten, vaikams būtent daugiausiai akcentuota buvo parama, tai aš suprantu, kad mes jau visi turbūt nuo to karo pavargo, bet nu, nieko nepadarysim, turim pagelbėti visiais manomais būdais, kaip tik tais galime. Nu, toliau komitete buvo įvairiausių klausimų. Dėl kolumbariumų ir laidojimo paslaugų, kas naujo? Na, tai tiesiog dabar, kadangi pasikeitė irgi tam tikri teisės aktai, tai laidojimo taisyklės pasikeitė, tai galbūt dėl to, kad kolumbariumo, jeigu kas iš šiauliečių nežino, tai dabar jau savivaldybė turi suteikti nemokamai. Tai nuo praeitų metų spalio mėnesio, jeigu neklystu, bet tik tiek, kad jau Šiauliuose... Nebėra vietų. Nebėra vietų. Tai, nu, bet jau savivaldybė tikrai stengiasi, yra projektai, bus atsiras ir kitos išties nėra, nes turbūt mes suprantam, kad jau ir patogu, ir yra žmonės, kur... Tai o dabar, sakykite, kažkokią eilę sudarote, jeigu vis tiek žmonės nori registruotis, ar, ar kažkaip ne, gauti tokios tas eilės, vietas? Tokios eilės nebus, nai, tiesiog ten kaip bus nėra įrengta, taip, kaip bus, kaip bus įrengta, aišku, žmonės gali laikytis, ten yra, kur bažnyčiose laikosi tokie, bet tokių nebus, nes, nu, sunkus ir apskaita, iš ankstinių tikrai tokių dalykų nebus, galbūt ateityje, bet tikrai dabar nėra tai, bet bent jau tikisi, kad jeigu viskas bus gerai, projektai su, susivaikščius, bus nupirkta ranka, tai greitai jų atsiras, nes manau, kad ateityje turbūt tai bus nu, perspektyvų ir, ir aš manau, kad žmonės iš pradžių gal to nelabai nepatrauklų buvo, bet dabar tai jau yra normalu, nes išvykstam, parvykstam, mes suprantam, kad tai yra keičiasi tradicijos, nieko nepadarysim. Taip. Gyvenimas toks yra. Na, o savivaldybės taryba dar nusprendė pakeisti Šiaulių miesto savivaldybės tarybos sprendimą. Na, dėl Šiaulių miesto savivaldybės biudžeto patvirtinimo 2023 metų. Papasakokite šiek tiek klausytojams, kas svarbaus buvo pakeista ir kodėl. Tai biudžetai eilutės visada perdėliojamas iš vieną ir kitą. Čia vieni, sakykime, tvarkos arba ten tiesiog eilutėse nėra, tai šiai dienai galbūt daugiau buvo akcentuota į miesto, tai yra gatvių apšvietimui, valymui, tai ta dalis, nes, kaip žinot, biudžetas vienas, bet yra tam tikros, kaip čia dabar geriau pasakyti, paprasčiau žmonėms suprasti programos iš tų, jeigu ten trūksta permetamos, paskui vėl sugražinamos, jeigu tai pasinaudojama, bet tai čia yra kasdienybė. Bet yra daugiau akcentuojama būtent į gatvių apšvietimą, tvarkymą, tai būtent šitas, šita dalis. Tai manau, kad tai yra kasdienybiniai dalykai. Nu, toliau savivaldybė, aišku, čia mes daugumą tokių klausimų sprendėm, tai ką gal įdomesniai, tai, kad pagaliau buvo apsvarstę bent jau, tikimės, kad savivaldybėje bus patvirtintos būtent atstovai su vyriausybinių organizacijų, būtent komisija ir bendruomenių, būtent organizacijų komisijos, kurios galbūt galės padėti dirbti su nevyriausybinim organizacijom. Galbūt paktyvinsim, nes jau vėl suprantama, kad dabar pirmieji tarybos posėdžiai keičiasi nauji tarybos nariai, reikia daugumą tvarkų, tai čia tarpme mes dar vis pagal naują savivaldybės būtent įstatymą, tai dabar turim daugumą pakeisti ir manau, kad čia dar pusmetį, jeigu dar ne metus, jo mes vargsim, bet nu, nieko nepadarys, yra tokie įstatymai. Taip, na ir buvo išties nuspręsta pakeisti lėšų skirtų Šiaulių miesto savivaldybės verslo subjektų mokymo, jaunimo verslumo skatinimo programoms įgyvendinti skirimo ir naudojimo tvarkos aprašą. Kokia nauda, sakykite, kas buvo pakeista, kokia bus nauda?
Čia tos pačios tvarkos, tai nieko ypatingo nesikeitė, viskas kaip ir priklauso, tai tiesiog dėl pačios savivaldybės yra. Čia tik tais galbūt, vat man džiugu pasidžiaugti, kad komiteto būtent švietimo pasidžiaugime, kad nu, priėmimas, kuris vyko į lopšelius, tai. Į mokyklas, tai džiugu, kad iššūkiai, kurie baiminomės, kad būtent švietimo skyriaus tikrai susivaldė. Aišku, to skaidrumo daug, būtent ta elektroninė yra. Aišku, yra žmonės, kur nepavyko kai kuriems prisiregistruoti tam tikrose mokyklose dėl gyvenamosios vietos registracijos. Tai tiesiog dabar norėčiau gal ir priminti ir šiauliečiams. Šiauliai pradėjo, sakykime, tą būtent skaidrinimą, kuris yra elektroninį priėmimą, to tokio, kad ten važiuoti į mokyklą tartis kažką ten protekcijų ieškoti, kažkokių nebeliko. Ir noriu priminti, kad tai dabar jau bus visoje Lietuvoje. Tai yra švietimo tvarkos ir nuo kitų metų. Tai čia neišvengiama ir kas svarbiausia, bus tam tikri kriterijai. Tai ir vienas iš svarbiausių kriterijų yra gyvenamosios vietos deklaravimas ir faktinis. Tai dar tų tvarkų nėra, bet jau reikia žmonėm, kurie galvos ar ką, tai kažkaip tai turės pagal teritorinį, kad nesusidarytų tai, kad visi nori vieną, pažiūrėjau, mokyklą, o kitos bus, sakykim, tuščias. Nu, aš suprantu, kodėl taip yra, nes, aišku, kiekviena mokykla turi tavo prestižą, taip. Tai norisi būtent į vieną, bet ir pati mokyklos bendruomenės tenksis, manau, irgi čia yra dvipusiškai. Mes supraskim, kad paslaugos, mokymo švietimas turbūt vienodai atitikti, yra ir mačios mokyklos tenksis pritraukti. Tai yra bendruomenė, turi visi ir švietimo mokytojai tikrai stengsis ir čia būtų skaidriai, nes nu, kartais būna tų piknaudžiavimų, nu, tikrai negražu, aišku, bet yra gyvenimas toks, kaip aš sakau, bet nu, mes turim suprasti, mes nu, visi, kaip aš sakau, nori jaunonių mokyklai, sakykime, gimnazijoje tiksliau, tai nu, visi šiauliai į gimnaziją nesutilps. No, kitas dalykas ir yra poreikiai, tai yra įvairios mokyklos ir manau, kad bent visos mokyklos yra fainos ir manau, mokytojai yra faini, tai tiesiog visi bendruomiškai gražiai dirbantis ir tikrai galima pasiekti labai gražius puikius rezultatus. Na kągi, ačiū, dabar pertrauką primenu, kad svečiuose studijoje Roma Janušonienė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė. Aktualijos iš pirmų lūpų. RS2 klausytojams primenu, kad su jumis laida aktualijos iš pirmų lūpų, o svečiuose Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė Roma Janušonienė. Taigi, padiskutuokime šiek tiek apie švaros dieną. Šiaulių miesto savivaldybės administracija siekdama užtikrinti gyvenamosios aplinkos gatvių švarą yra nustačiusi laiką. Skirta gatvių švarai užtikrinti tas laikas, kuomet tam tikrose gatvių atkarpose draudžiama statyti automobilius, na, taip pat sudarant galimybę prižiūrėti visą gatvės plotą, įskaitant ir prakraštis. O dabar Šiaulių miesto savivaldybė skelbia apklausą dėl švaros dienos tinkamiausio laiko. Papasakokite, prašau, apie šią apklausą. Šitą apklausą turbūt atsirado todėl ir pačių miesto gyventojų iniciatyva, kadangi, kaip atsiminat ir visi žino, kad nuo gegužės mėnesio prasiplėtė mūsų antos zonos, tai yra geltona, žalia, raudona. Ir taip atsitiko, kad tam tikrose zonose gyventojai jau turi po darbo laiko mašinas kiemuose, kur neapmokestinama ar prie gatvių, bet kadangi dienos metu mokama, vakare visi pasistato, taip. Kur nemokama, bet iškilo problema dėl valymo. Tai ir šiai dienai tikrai taip pati savivaldybė ir aš asmeniškai gavau labai daug skambučių ir manau visi, kiekvienas Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narys tikrai gavo daug paklausimų, yra net užregistruota. Tai šiuo metu vyksta nuo birželio, sakykime, jau pirmos mes bent jau, aš kadangi gal kas nežino iš klausytojų, tai dirbu su daugiabučiais namais, tai
Tai prašymas buvo iki birželio 23 dienos pateikti rezultatus su keliais variantais, kaip geriau gyventojai išreiktų savo norą, pageidavimą būtų vykdoma ta švaros diena. Viena iš tų variantų. Tai šiai dienai bent jau mūsų, kurios aš kuruoju tą sritį, tai 75 daugiabučiuose namuose vyks šita apklausa. Mes startuojame nuo birželio 1, tai šiandien jau pradėsime į pašto dėžutę mėtyti apklausos biuletenius, kad žmonės galėtų parinkti vieną iš keturių variantų ir vesime rezultatus. Tai čia mes iš mūsų dar plius yra kiti gyvenamieji dar bendrijos, tai manau turbūt 100, ar jeigu ne daugiau, tų bus daugiabučių. Manau rezultatai bus įdomus, būtinai pasidalinsiu, kokia nuotaika yra. Nes žmonės tikrai, supraskit, miestą reikia valyti, automobilį sustatyti ir pati įmonė, kuri atlieka šitą paslaugą, nu tikrai gaunasi labai daug piktumų. Tai aš manau, pažiūrės, koks bus rezultatas ir pačiai savivaldybės administracijai ir manau, tarybos nariams bus lengviau priimti sprendimus ir patiks patobulinti tą tvarką. Mhm. Na, o dar kalbant apie seniūnaičius, priminkite Resdu klausytojams, stebėtojams apie seniūnaičių rinkimus. Kas tas seniūnaitis, kaip juo tapti ir kur kreiptis? Tai savivaldybė dabar yra paskelbusi seniūnaičių atranką, tai visi, kas nori, aktyvus, seniorai, visuomenininkai, kurie nori būti naudingi miestui, iki birželio 5 dienos turi užpildyti paraišką, būtent į savivaldybės tinklalapį yra jinai įdėta, jų kas galite pamatyti ir mano Facebook'o paskyros yra sudėliota. Jie turi pateikti paraiškas, kandidatai, su rekomendacijom, motyvaciniu laišku, prašymas, ten daugumas surašyta ir jeigu jie jau atitiks tam tikruose, kurioje nenori zonoje, tada bus vykdomo apklausa. Tai aš labai raginu, kurie nori būti aktyvus, jeigu kažkas labai nori nedrįsta užpildyti ar kažką gali kreiptis pas mane. Į Aušros aikštę 15 atvykti, padėčiau užpildyti, labai skatinčiau, nes aš manau, kad seniūnaičiai tai yra tai pirmas žingsnis būti aktyviam, sakom, nebubėkim, bet padirbėkim. Tai aš manau, kad tikrai labai aktualu ir manau, kad sveikintina, kuo daugiau žmonių įsitrauktų į būtent į miesto valdymą. Kągi, ačiū laidos pašnekoviai, klausytojams primenu, kad studijoje viešėjo Roma Janušonienė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė. Ačiū jum. Ačiū, viso gero.